čia Bentley Bentayga. Tiesa, jei jau yra 5 metai, tai žmogaus metais čia maždaug būtų apie 40, todėl reikėjo padaryti šiokią tokią lengvą veido patempimo operaciją ir čia yra faceliftinis modelis. Kas iš tikrųjų nepasikeitė, kad čia yra vienas greičiausių, vienas brangiausių ir vienas prabangiausių SUV pasaulyje. Tiesa, sveria jis vis dar 2,5 tonos. Laimei turi V8 su 550 arklių, tokį patį variklį turi Audi RS6, Audi RS Q8, Panamera, taip pat Cayenne Turbo ir visi patys galingiausi Vago grupės automobiliai. Tai yra pats pirmas modelis ir jisai yra su V8. Vėliau šiemet pasirodys hibridinis su V6, o vėliau pasirodys Creme de la Creme Bentayga Speed su W12 varikliu, daug daugiau arklių ir 305 km per valandą didžiausiu greičiu. Pats didžiausias atnaujinto modelio pasikeitimas vyko gale, numerio rėmelius perkelė čia žemyn į buferį, taip pat atnaujinti žibintai. Ne tai, kad atnaujinti, jie yra visiškai nauji. Taip yra todėl, kad Bentley norėjo, jog Bentayga galas būtų kuo panašesnis į Continental GT ir į patį naujausią Flying Spurą. Tiesa, ankstesnės lempos netgi turėjo B raides gale, tai iš karto galėjo iš kilometro atspėti, kad čia važiuoja Bentley Bentayga. Ir jeigu paklausit manęs, tai anos lempos tikrai buvo gražesnės, nes šitos tai panašios, va, jeigu daug viso tai padaryčiau, ir už šono pridėjęs, maždaug taip ir atrodo. Taip pat yra visiškai naujos grotelės, kurios dabar yra didesnės, aukštesnės, žibintai taip pat nauji. Ačiū Dievui, Bentley atsisakė šitame žibinte tokio iššokančio žibinto apipurškimo. Ir jų didinybės priekiniai žibintai, kurie, kaip Bentley sako, yra labai panašus į krištolinės taurės, kad jie nemeluoja, aš paėmiau savo tėvų vestuvinės krištolinės taurės ir patys galit pasižiūrėti tikrai viens prie vieno. Labai daug čia ledų visokių pridėta, labai ryškiai dega, tai atsinaujino galas, atsinaujino priekis, bet tai dar ne viskas. O dabar, mėly žiūrovai, kipkitės man į ranką ir sėskite į vidų, kur įvyko patys didžiausi pasikeitimai. Labai daug pasikeitimų iš tiesų salone. Štai čia centre, kaip Bentley sakė, buvo buliaus akys. Buvo du tokie nelabai gražūs ventiliaciniai apskritimai. Juos pakeitė štai toks. Jisai šiek tiek primena Bentley logotipą, čia ant vairo, per vidurį yra laikrodukas, o čia tokie sparnai Bentley. Atrodo tikrai gražiau ir galima uždaryti su tokiais arba atidaryti. Viskas tikrai pagal gražiausias Bentley tradicijas. Ventiliacijos angos yra ne tik atnaujintos, bet dabar jos pučia jonizuotą orą, kuris neigiamų krūvių įkrauna visas dalelės, dulkes ir alergenus ore ir tada jie nukrenta ant artimiausių paviršių. Bentley sako, kad taip galėsite kvepuoti grynų orų. Aš tai nežinau, ar būčiau labai laimingas, jeigu man ant veido ir ant švarko čia visur nusėstų dulkes ir alergenai, bet tebūnie tikrai smagu viduj važiuoti ir tikrai grynas oras. Taip pat naujas didžiulis ekranas čia per vidurį, naujas didžiulis ekranas čia man prieš akis, jis pakeitė įprastus Bentley ciferblatus. Telefonas, aišku, turi bevielį įkrovimą, bet tai dar ne viskas. Bentley Bentayga turi ryšio stiprinimo sistemą, kuri sustiprina ryšį, jeigu kartais su savo Bentayga važiuotumėt į taigą. Šita oda, kaip sako Bentley, buvo parinkta iš specialios bandos, kuri gyveno Šiaurės Europoje, kurioje neskraido bimbalai ir nesukanda avyčių ar karvyčių, nežinau, iš ko čia padaryta šita oda ir nelieka randų, todėl visa oda yra labai minkšta, labai švelni. Taip pat, kaip meno kūrinys, labai gražiai yra išpjaustyti Naim, tikiuosi taip tarėsi šitie garsiakalbiai. 20 garsiakalbių yra šitam automobilyje, beveik 2 kW galios ir po 2 subwooferius kiekvienam priekiniam keleiviui po sėdynėmis, tai groja tikrai stipriai ir tikrai gerai.
Bagažiniai mėlynas kraujas liejasi laisvai, čia labai minkštas kilimas, tikrai nelipsiu į vidų ir nerodysiu, ar čia tos vietos daug ar ne, bet vienas faktas viską pasako, tai yra, kad nėra jokios rankinėlės automatiniam sėdynių atlenkimui, nes nepurvinėm dviračiam ir neplintusam vežioti šitas automobilis. Tiesa, yra klavišas, kuris šiek tiek nuleidžia užpakaliuką automobilio žemyn, kad būtų netaip sunku įdėti didžiulį krepšį su pinigais. Didžiulių naujienų Bentley Bentayga gale nėra. Bet įdomus dalykas yra tas, kad galima užsisakyti modelį su ne trim sėdynėm kaip čia, bet su dviem. Per vidurį čia eina tokia didžiulė centrinė konsolė, į kurią galima įsidėti štai krištolinės taures ir atsišaldyti šampaną ir savo labai maloniai važiuoti šimtus kilometrų. Yra čia tokių įdomių dalykų, štai sunki Bentley peleninė, į kurią galima kratyti pelenus. Tiesa, už rūkoriaus paketą teks sumokėti net 500 eurų. Trečias ekranas yra gale, aš paspaudžiu ir jisai išsiima. Galiu paimti savo ir nusistatyti, kad užsidarytų užuolaidėlė man virš galvos, jeigu erzina saulė. Taip pat galiu pasikeisti interjero apšvietimą nuo pagal visą vaivorykštę spektrą, nuo raudonos iki mėlynos ir labai čia greitai viskas keičiasi. Įdomu tai, kad pirmą kartą gamintojai pradėjo kalbėti apie tai, kiek branduolių procesorius čia yra. Tai čia yra 4 branduolių procesorių šitam automobilyje su 1 GB RAM atmintim. Nu wow. Bentley Bentayga tikrai nėra slunkius, va paimu šitą ratuką ir iš komfort pasuku į Bentley režimą arba į sportinį režimą. Tiesa, nieks čia raudonai nenusidažo, bet gazas iškart jautresnis, pavarų dėžė irgi jautresnė, pakaba sukietėjo ir galiu dabar važiuoti daug sportiškiau. Net keista, kaip vienu ratuko pasukimu iš, sakykim, Dolly Parton rafinuotos automobilis staiga tapo laukinę ukrainietę Ruslaną. Arba jeigu esat jaunesnis, tai čia kaip Beyoncé ir Cardi B. Arba jeigu gyvenat moliniam name su folija ant stogo, tai tiesiog automobilis važiuoja daug geriau ir dinamiškiau. Iki 100 įsibėgėjo per 4,5 sekundės ir pasiekė maksimalų 290 km per valandą greitį ir viskas tas vyksta prabangiam džipe. Aš apstulbęs esu. Boskių sportinių režimų jisai gulasi gana noriai, bet to 2,5 tonų paslėpti svorą niekaip jam neišeina. Kartais net jeigu per stipriai užstabdau, aš pajuntu, kaip apsikrauna labai priekinė ašis. Pasukant vairą jinai gali šiek tiek slystelti, tai tikrai netokiam važiavimui yra skirti visi šitie džipai ir Lamborghini Urus ir Porsche Cayenne ir panašiai, nors jie yra bestselleriai. Pavyzdžiui, praeitos kartos Bentley pardavė 20 tūkstančių. Lamborghini pastatė atskirą gamyklą būtent Urusam. Tai žodžiu, didžiulis blockbusteris, labai žmonės noriai perka šitus džipus ir nemanau, kad pasaulyje tiek 10 tūkstančių yra lenktynininkų. Norisi įsijungti tiesiog komfortą ir važiuoti ramiai. Norisi gal net labiau su juo važiuoti iš tikrųjų į taigą arba ten, kur nėra kelių, nes čia net yra atskiri režimai. Vat dykumai atskiras režimas, miškuotom vietovėm atskiras režimas, žvyrkeliui atskiras režimas, net sniegui atskiras režimas ir galima nusistatyti savo vairavimo režimą. Atnaujintas Bentley Bentayga. Kiek daugiau nei 200 tūkstančių eurų. Ar tai daug ar mažai, aš nesiimu vertinti.
Bet aš vieną dalyką tikrai suprantu. Kol pasaulyje daugėja tokių galingų, prabangių ir labai brangių SUV, vadinasi, mes kaip žmonija gyvenam vis geriau ir geriau. O tai nauda visiems mums. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit subscribinti mūsų kanalą ir paspausti ten tą varpelį, kad sužinotumėt, kada išeina nauji video. Komentaruose galite komentuoti ir diskutuoti, ar reikia pirkti tokį Bentley Bentayga. Taip pat galite paprašyti, ką mes galime dar apžvelgti, nes mūsų galimybės beribės.